Facebook ir LinkedIn paskyruose. Ir šių socialinių paskyrų komentarų skiltyje galite užduoti mums klausimus, kuriuos jums atsakysime spaudos konferencijos ir komentarų skiltyje dalyje. Ir taigi kviečiu Aurelijų Dabušinską pradėti pristatymą. Taip, sveiki visi. Lietuvos banko ekonomistai kainų raidą, įskaitant ir maisto produktų kainų raidą, stebi nuolat. Mes savo įžvalgas pateikiame reguliariai, kas ketvirtį pristatydami Lietuvos banko prognozes. Šį kartą atsižvelgdami į tai, kad maisto kainų infliacija labai aukšta ir yra gerai suprantamas visuomenės susirūpinimas dėl to, atlikome kiek detalesnę būtent maisto kainų raidos analizę per sausio mėnesį ir šiandien pristatysim tos analizės rezultatus. Svarbu pabrėžti, kad mes siekiame įvertinti maisto prekių kaip grupės kainų raidą, pateikti to ekonominį įvertinimą. Pagrindinį dėmesį skyrėme sąnaudų raidos įvertinimui ir palyginimui su kainų raida. Manom, kad tokia analizė, nors ir nepateikia visų galimų atsakymų, kalbant apie maisto kainų raidą, nes ne tik sąnaudos lemia kainodarą ir kainų nustatymą ir jų raidą. Tačiau manom, kad tokie palyginimas kainų ir sąnaudų yra informatyvus ir įžvalgos gaunamos tokios analizės pagrindų gali būti labai naudingos. Pačioje pradžioje svarbu pabrėžti, kad mes nesiekėme įvertinti individualių kainų lygio pagristumo ar nepagristumo. Taip pat individualių rinkos dalyvių kainodaros tinkamumo ar netinkamumo, priimtinumo ar nepriimtinumo. Taip pat nesigilinama ir nesistengiama atsakyti į klausimus dėl rinkos struktūros, galimų kartelinių sutarimų, jeigu tokių būtų. Tai tokie klausimai nėra Lietuvos banko ekonomistų nei priežiūros, nei analizės, nei atsakomybės rytis. Pristatymas sudarys trys dalys. Visų pirma, pradžioje trumpa maisto kaino Lietuvoje apžalga, tiesiog atkreipiant dėmesį į tam tikras tendencijas, kurios gali būti, manom, svarbios, aptariant maisto kainų raidą Lietuvoje ir ją vertinant. Antroji dalis bus kainų ir sąnaudų kaitos palyginimas. Čia yra svarbiausia pristatymo dalis ir šios analizės gauti rezultatai bus pagrindinės tiesiog šios dienos žinutės. Lygindami kainų ir sąnaudų kaitos raidą, žiūrime į tris maisto produktų gamybos ir tiekimo grandinės etapus. Tai žemės ūkio produkcija, pirminis lygis, antras maisto gamybos lygmuo, tai pramonės lygis, ir tuomet jau mažmeninės prekybos lygmuo, tai kalbėsime apie kainų raidą, kainas, kuris mato jau vartotojai. Na ir trečioji dalis, keletas įžvalgų iš ekonometrinio vertinimo, kuris parodys, kaip tam tikri šokai, pavyzdžiui, energijos kainų šokas, persidavė ir paveikė infliaciją Lietuvoje, tame tarpe ir maisto produktų kainų raidą. Taigi, pirmoji žvalginė dalis. Kaip žinia, maisto kainų infliacija yra pasiekusi labai aukštą lygį ir maždaug nuo rugsėjo mėnesio ta vartotojų krepšelio tos dalies infliacija dabar yra pagrindinė bendrosios infliacijos dedamoji. Gruodžio mėnesio duomenimis, čia paskutiniai duomenys, kuriuos detalius turime, maisto kainų infliacija sudarė beveik 8% punktus visos infliacijos ir tai maždaug 40% bendrosios infliacijos. Ir manome, kad maisto kainų infliacija bendrosios infliacijos požiūrį yra svarbi ne tik dabar, bet ir tokia liks ateityje. Galima prisiminti, kad maždaug iki praėjusio rudens pagrindinė dedamo infliacijos bent jau žiūrint tiesiogiai buvo energijos produktų arba energijos brangimas. Tai dabar svarbiausia komponentė yra maistas. Žiūrint detaliau, kokiegi tie maisto produktai labiausiai prisideda prie infliacijos, galima matyti kairėje kairiame skaidrės paveikslė, tai duona ir grūdų produktai, mėsa ir jos produktai ir pienas ir jo produktai. Šios trys produktų grupės lemia daugiau nei pusę, kažkur 55% dabar visos maisto produktų infliacijos.
Dešinėje paveikslas parodo ir kiekgi individualiai šitos produktų grupės brango Lietuvoje. Vėlgi paskutiniais duomenimis praėjusiu metu gruodžio mėnesį, tarkim pienas ir pieno produktai buvo per metus pabrangę beveik 50%, aliejai, riebalai 40% ir panašiu tempu buvo paaugę arba mastu buvo paaugę ir duonos ir grūdų produktų kainos arti 40% gruodžio mėnesį. Maisto kainų augimas itin didelis yra ne tik Lietuvoje. Panašiu tempu kainos, maisto kainos yra augę ir padidėję ir kitose Baltijos šalyse. Tačiau ypač spartus maisto kainų augimas matomas ir globaliai. Šiuo atveju, kai remia paveikslą, pasilyginime, parodome ir maisto kainų augimą Europos Sąjungoje. Matom, kad gruodžio mėnesį maisto kainos buvo padidėję 18%. Taip pat pasilyginame ir su kaimynė Lenkija, kur maisto kainos padidėjo šiek tiek daugiau nei vidutiniškai Europos Sąjungoje, bet gerokai mažiau negu Baltijos šalyse – 21%. Tokie pokyčiai, tokia maisto kainų infliacija yra didelė. Europai taip pat labai didelė, jau nekalbant apie Baltijos šalis, trečdalį pabrangęs maistas yra labai reikšmingas pokytis. Tačiau toks pasilyginimas, pamatymas, kad panašios tendencijos matomas regione, suponuoja, kad yra ir bendrų veiksnių, kad čia nėra tik tai Lietuvai specifinės maisto brangimo priežastys. Tiek pabrangus maistui, dešiniajame paveiksle matome, kad yra poveikis ir apskritai maisto kaino lygiui, jeigu jį žiūrime pasilygindami su Europos Sąjungos vidurkiu, kokio lygio yra maisto kainos Europoje vidutiniškai ir kur maisto kainų lygis yra Lietuvoje ir Baltijos šalyse, pasilyginant su Europos Sąjungos vidurkiu. Tai matom, kad jeigu maisto kainų lygis 2020 metais Lietuvoje siekia maždaug 85% Europos Sąjungos vidurkio, tai dėl pastaruoju metu ypač sparčiai brangusio maisto esame šiuo metu. Čia mūsų ekonomistų įvertis, nes oficiali statistika vėluoja. Galimai per 22 metus būsime pasiekę jau maždaug 98% Europos Sąjungos maisto kainų lygį. Taigi, žinote, yra, kad priartėjimas labai reikšmingas dėl spartaus maisto kainų paaugimo. Dar vidutiškai neviršijam vidutinio Europos Sąjungos maisto kainų lygio. Kitos Baltijos šalys, kaip Latvija, Estija jau galimai turi maisto kainų lygį šiek tiek aukštesnį nei Europos Sąjungos vidurkis, tačiau Lietuvoje dar taip nėra. Didžiausia dėmesį analizė ir taip pat ir aptariant rezultatus skirsim kainų ir sąnaudų palyginimui, tačiau labai svarbi yra dar viena dedamoji. Čia atkreipiam dėmesį, kad tiek per pandemijos pažymėtus 20-21 metus, tiek 22 metais, kada pagrindinis šokas buvo susijęs su Rusijos invazija į Ukrainą, per visus šiuos metus Lietuvos ekonomika rodė atsparumą. Ir makroekonominių požiūrių ekonomikos raida buvo santykinai gera. Lyginant su 2019 metų pradžia, mūsų bendrojo produkto vidaus produkto lygis šiuo metu yra beveik 10% aukštesnis negu 2019 metais. Šiek tiek geriau šiuo požiūriu vystėsi Lenkijos ekonomika, kažkur yra pasiekus 12% daugiau aukštesnį lygį nei 2019 metais. Tačiau čia svarbi žinutė yra, kad santykinai makroekonominių požiūrių Lietuvos ekonomikos raida buvo ganėtinai sėkminga. Ką tai reiškia? Kad jeigu ekonomikoje gamybininkai, prekybininkai susidūrė su sąnaudų didėjimu, o mes tą parodysim, kad iš tikrųjų tai buvo ir tas sąnaudų didėjimas buvo labai reikšmingas, makroekonominė aplinka, vartotojų perkamoji gale buvo santykinai palanki perkelinėti sąnaudas į kainas. Tai viena iš priežasčių, kodėl tas perkelimas sąnaudų į kainas įvyko santykinai greitai, bent jau tam tikruose sektoriuose. Dabar pereinu prie
pagrindinės analizės dalies ir pagrindinių žinučių, tai yra kainų ir sąnaudų raidos palyginimo pagal mano minėtus tris sektorius, trijose sektoriuose. Mes šitą analizę atlikome dviem metodais. Vienas metodas, abu metodai yra savo logika panašus, tačiau juos taikydami naudojam šiek tiek skirtingus informacijos arba duomenų šaltinius. Bet ta logika yra tokia, kad iš esmės susideda iš trijų žingsnių. Tai yra įvertinam sąnaudų struktūrą, tada įvertiname kiekvieno sąnaudų struktūros elemento brangimą, tai yra sąnaudų tiesiog pokytį tame kontekste, ir galiausiai įvertinę bendrą sąnaudų pasikeitimą, pagrindinai padidėjimą, pasilyginam su kainų raida. Ir kaip minėjau, tą darom trim lygmenimis, tai žemės ūkio sektoriuje, pramonėje ir po to mažmeninėje prekyboje. Žemės ūkio atveju galime pritaikyti tik tai pirmąjį metodą. Čia duomenų šaltinis arba metodas yra sietinas su taip vadinamo sąnaudų ir produkcijos lentelėmis. Šių lentelių nauda, šito metodo nauda yra ta, kad mes sugebam atsižvelgti į tarp sektorinius ryšius. Tai yra sektoriai, jie gamina, parduoda, perka vieni iš kitų ir tai yra tiesiog sąnaudų dalis. Tų lentelių pagalba mes galime atsižvelgti įvertinimi sąnaudas atskiruose sektoriuose į tarp sektorinius ryšius. Kitas metodas šiek tiek paprastesnis, bet kaip minėjau, savo logika panašus. Kalbant apie žemės ūkio sektorių, kokį pagrindinį rezultatą gauname? Kad šiame sektorėje kainos per pastaruosius porą metų, čia mes rodome analizę nuo 21 metų pradžios iki 22 metų trečio ketvirčio, paketvirčiui, 22 metų trečias ketvirtis yra paskutinis, kada turim tokius detalius duomenis. Per šį laikotarpį žemės ūkio produkcijos kainos augo santykinai sparčiau, daugiau negu mūsų įvertintos sąnaudos. Tai matyti šiame paveiksle. Viršutinė, tamsesnė žalia linija rodo žemės ūkio produktų supirkimo kainų raidą, kiek šviesesnė žalia žemės ūkio produkcijos kainų raidą įvertinta taip vadinamu defliatoriumi, tai tiesiog yra kitas būdas įvertinti kainų pokytį. Kas čia parodyta, tai yra paketvirčiui metinis kainų augimas. Stulpeliais pateikta informacija rodo sąnaudų padidėjimą ir tie stulpeliai susideda iš atskirų elementų ir tai tiesiog leidžia pamatyti, iš kurgi tas sąnaudų padidėjimas pagrindinai kilęs. Tai šviesiai ruda spalva yra lietuviškų prekių, kurios buvo panaudotos žemės ūkyje kaip tarpiniai produktai ar prekės, tiesiog žemės ūkio veikloje, brangimas. Tai sudarė didžiausią sąnaudų padidėjimo dalį. Kitos, kur komponentės matomos tamsiau ruda spalva pažymėta, raudona ir taip pat tamsiai ruda kuras, yra prisidėjo prie sąnaudų augimo taip pat reikšmingai, maždaug po 15%, jeigu žiūrėt sąnaudų padidėjimą. Tai būtų kitos importuotos tarpinės prekės, tai kaip minėjau, šviesi ruda spalva rodo lietuviškų tarpinių produktų pabrangimą, tamsesnė ruda importuotų tarpinių produktų pabrangimą, tai čia ta infliacija arba kainų augimas, kurį žemės ūkio sektorius importavo iš užsienio per sąnaudas. Raudona spalva rodo sąnaudų padidėjimą dėl energijos pabrangimo ir galiausiai tamsi apačioje yra kuro brangimas. Bet pagrindinė čia žinutė yra ir dabar, jeigu susifokusuotumėm į paskutinį turimą ketvirtį duomenėse, 22-3 ketvirtį, tai matom, kad tiek žemės ūkio produktų supirkimo kainos, tiek defliatoriumi įvertintas žemės ūkio produkcijos kainų padidėjimas viršijo sąnaudų padidėjimą. Supirkimo kainos buvo paaugusios kažkur 55%, trečią ketvirtį, žemės ūkio
defliatoriumi įvertintas kainų padidėjimas siekė maždaug 40%, tuo tarpu sąnaudų padidėjimas buvo kažkur tarp 20 ir 30%, maždaug 25%. Tokios tendencijos reiškia, kad praėję porą metų turėjo būti santykinai sėkmingi ekonomiškai neblogi žemės ūkio sektoriai. Dabar natūraliai gali kilti klausimas, kodėlgi žemės ūkio ar kainų dinamika buvo tokia, kokią matėme, su kuogi tai gali būti susiję. Ir šioje skaidrėje pateikėme duomenis, kurie indikuoja, kad kainų raida žemės ūkyje turi tendenciją atkartoti regioninės kainų tendencijas. Ir šiuo atžvilgiu turbūt informatyviausiai yra pamatyti į kainų dinamiką, kurią rodo Lietuvos žemės ūkio veiklos pridėtinės vertės defliatorius. Tokiu būdu išmatuota infliacija, tai būtų raudona linija. Ir Europos Sąjungos žemės ūkio produkcijos kainų indekso kaita, kuri čia parodyta mėlyna linija. Ir matom, kad per rodomą laikotarpį, nors trumpų laikotarpių, tos skirtingos dinamikos gali pasitaikyti, bet bendra tendencija yra ta, kad kainų indeksai juda daugmaž kartu. Ir netgi pastaruoju metu, 22 metų trečią ketvirtį ir antrą ketvirtį, kainų pasikeitimas Lietuvoje ir vidutiniškai Europos Sąjungoje buvo ganėtinai panašus iki apie 45-50%. Čia tą rodo raudona ir mėlyna linijos. Ką tai reiškia? Tikėtina, kad kaip ekonomistai, jeigu kalbam apie bendrą rinką, žemės ūkio produkcijos rinką, santykinai integruotą rinką, tai ilgai netikėtumėmės, kad kainos kinta toje rinkoje panašiai. Galimi trumpalaikiai nukrypimai, bet bendra tendencija turėtų būti panaši. Jeigu iš tikrųjų taip yra, tai bendros kainų tendencijos persiduoda ir į Lietuvą. Ir todėl trumpų laikotarpių galime ir matyti atotrukį tarp kainų raidos ir sąnaudų raidos. Bet aptarti duomenis rezultatai rodo, kad 21-22 metais tokia sąnaudų raida mūsų įvertinta ir kainos tokios, kokios matom pateiktas šitais indeksais, turėjo reikšti santykinai gerą ekonominį rezultatą šitame sektoriuje. Perinu prie antro lygmens analizėje, tai yra maisto gamybos grandinėje, pramonės. Pirmoji metodu, vėlgi panaudojant sąnaudų ir produkcijos lenteles, įsivertinam sąnaudų pokytį, paketvirčiui metinį pokytį, vėlgi nuo 21 metų pirmo ketvirčio iki 22 trečio ketvirčio, ir pasilyginam su maisto gamybos kainų raida. Ji šitoje skaidrėje pateikiama žalia linija, paketvirčiai metinis pokytis maisto prekių kaip grupės ir sąnaudų pasikeitimas per atitinkamą laikotarpį, vėlgi išskaidytas į komponentes ir tai atskleidžia, leidžia pamatyti, iš kurgi sąnaudų padidėjimas pagrindinai yra atėjęs. Vienas iš svarbesnių rezultatų čia, kurį galime pamatyti, tai kad sąnaudos, lyginant su kainomis, pradėjo aukti anksčiau ir sparčiau negu kainos. Sąnaudų augimą jau matom teigiamą ir 21 metų pirmą ketvirtį, jisai akceleravosi, spartėjo sąnaudų augimo tempas. Kainų augimas sekė iš paskos, bet šiek tiek mažesniu tempu. Ir tik tai 22 metų trečią ketvirtį matom, kad metinis kainų augimas pradėjo viršyti sąnaudų padidėjimą. Jeigu pasižiūrėsime 22 trečią ketvirtį, iš kogi tas sąnaudų padidėjimas pagrindai atėjo, tai didžiausią dalį matom užima raudona stulpelio dalis, tai yra žemės ūkio produkcija. Kadangi žemės ūkio produkcija brango, atitinkamai tai buvo pagrindinė dedamoji ir dėl kurios didėjo ir sąnaudos pramonėje, gamybos lygmenyje. Šita dalis, ta raudona dalis bendrame sąnaudų padidėjimą sudarė kažkur 45% viso sąnaudų padidėjimo. Tai reikšmingiausia komponenta.
Kita, maždaug 30%, tai yra ta šviesiai ruda arba geltona spalva pažymėta sąnaudų padidėjimo dalis. Tai yra lietuviškos prekės, kurios buvo panaudotas pramonėje kaip tarpinis produktas. Čia statistikai vadina tarpinio vartojimo prekės. Kadangi jos brango, tai taip pat reikšmingai prisidėjo prie gamybos sąnaudų padidėjimo. Maždaug 30% bendro sąnaudų padidėjimo sudarė. Na ir taip pat matosi kitų dedamųjų svarba. Pavyzdžiui, energijos brangimas sudarė dar maždaug 10% viso sąnaudų padidėjimo. Jeigu pasižiūrėjom į pasilyginam kainų augimą su sąnaudų augimu įvertintų, panaudojant kitą metodą, antrą metodą, rezultatai kokybiškai yra labai panašus. Vėlgi matom, kad nuo 21 metų sąnaudų augimas, čia parodytas juoda linija, kreivė, prasidėjo anksčiau ir buvo spartesnis negu maisto kainų augimas, kaip pramonės produkcijos kainų augimas, kuris čia parodytas žalia linija. Pagrindinę sąnaudų augimo dalį sudarė žaliavų brangimas. Tai laikotarpio pabaigoje tai būtų maždaug 80% viso pabrangimo būtų susijęs su žaliavų pabrangimu. Bet taip pat taikant šį metodą išryškėja ir, pavyzdžiui, energijos svarba, šiuo atveju elektros energijos svarba sąnaudų padidėjime. Tai būtų čia ta bordinė arba raudona dalis. Kodėl į tai atkreipiu dėmesį? Nes elektra normaliais laikais tipiškai sudaro ganėtinai mažą, ten šiek tiek virš 1% punkto sąnaudų dalį. Tačiau kadangi elektra labai stipriai brango Lietuvoje, ypač per pastarąjį laikotarpį, tai tada ir jos įtaka sąnaudų padidėjimai buvo santykinai reikšminga. Perinu prie trečio sektoriaus, tai yra mažmeninės prekybos maisto produktais. Čia vėlgi galim pritaikyti abu metodus. Ir pagrindinis rezultatas yra tas, kad vartotojų lygmenyje, mažmeninės prekybos lygmenyje, maisto produktų kainų augimas judėjo kartu su sąnaudų augimu. Tiek sąnaudos augo, tiek kainos labai panašiu tempu ir praktiškai kartu. Ta galima matyti šitame paveiksle. Pagrindinis sąnaudų komponentas čia yra prekių įsigytų perparduoti brangimas. Tai ta tamsioji stulpelių dalis būtent tą ir atspindi. Suprantama, kad operacinės išlaidos taip pat didėjo, jos brango, bet sudarė santykinai mažesnį svorį bendrame sąnaudų padidėjime. Tokį rezultatą gaunam pirmuoju metodu, pasitikrinam antruoju ir rezultatas yra ganėtinai panašus. Sąnaudų brangimas ir maisto kainų augimas mažmeninės prekybos lygmenyje, tai yra tame lygmenyje, su kuriuo susiduria vartotojai, judėjo, augo kartu. Ir vėlgi čia galima atkreipti dėmesį į santykinai padidėjusią svarbą elektros kaip sąnaudų komponento, sąnaudų padidėjimą. Ta geltona dalis paveikslė išryškėja pastaruoju laikotarpiu. Jeigu kainų raida atitrūktų nuo medžiagų brangimo arba sąnaudų padidėjimo, kuris ateina iš medžiagų tarpinių produktų pabrangimo. Jeigu kainų kaita atitrūktų taip pat ir nuo sąnaudų padidėjimo, kuris yra susijęs su darbo užmokesčio raida, tai greičiausiai tuomet tokį atotrukį, neatitikimą pamatytumėme pelno dalies pridėtinėje vertyje augime arba pokytyje. Pasižiūrėjome į duomenis ir šiuo požiūriu. Vėlgi, atskirdami tris sektorius – žemės ūkį, maisto pramonę ir mažmeninę prekybą. Ką čia matome, tai pelno ir taip vadinamų mišriųjų pajamų
dalies visoje pridėtinėje vertėje lygį, jo kaitą per parodytą laikotarpį nuo 2004 metų iki dabar. Ištisinės linijos rodo istorinius duomenis, jie yra labiausiai tikslūs, tačiau jie yra metiniai ir ganėtinai daug vėluoja, tai paskutinis duomuo yra už 20 metus. Punktyrinės linijos rodo šitų rodiklių aproksimaciją, panaudojant ketvirtinius duomenis, tai yra šitame žingsnėje ekspertinio vertinimo, tačiau tai yra geriausia, ką galime turėti. Horizontalios geltonos linijos rodo pelno ir mišriųjų pajamų dalį pridėtinėje vertėje, kaip vidutinį lygį per perduotą laikotarpį. Visuose sektoriuose tas lygis vidutinis buvo panašus, tai yra siekia maždaug 45%. Ir ką matome šiuose duomenyse, tai kad pelno ir mišriųjų pajamų dalis yra šiek tiek didesnė nei vidurkis žemės ūkio sektoriuje. Beje, taip pat matom, kad šie rodikliai gana reikšmingai sviruoja laikui bėgant, tai yra, jie nėra labai, labai stabilus. Bet kaip be būtų žemės ūkio sektoriuje, pelno ir mišriųjų pajamų dalis pridėtinėje vertėje yra šiek tiek aukščiau nei istorinis vidurkis šiame sektoriuje. Tuo tarpu maisto pramonėje, mažmeninėje prekyboje, pelno ir mišriųjų pajamų dalis yra šiek tiek žemesnė nei vidurkis. Kągi tai rodo? Tai rodo, kad bent jau maisto pramonėje ir mažmeninėje prekyboje nematome požymių, kad pelno dalis pridėtinėje vertėje būtų reikšmingai pakitusi arba padidėjusi. Tuo tarpu žemės ūkio sektoriuje ji yra arti istorinio vidurkio, šiek tiek virš, bet atsižvelgiant į tai, kiek ta pelno ir mišriųjų pajamų dalis pridėtinėje vertėje sviruoja, tai žodžiu, atsižvelgiant į istorinius sviravimus, ta padėtis, tai yra šitas rodiklis, yra praktiškai labai arti istorinių tendencijų. Trumpai apie įžvalgas, kurias gauname pritaikę ekonometrinį modeliavimą. Ir čia tiesiai pereisiu prie, kadangi laikas bėga, prie pagrindinių žinučių ir rezultatų. Tai yra ekonometrinio modeliavimo pagalba mes galime įvertinti, kiek tam tikri šokai arba veiksniai prisidėjo prie maistų kainų infliacijos istoriškai. Vienas iš veiksnių šitame kontekste tai yra energijos kainų šokas. Apskritai mes modeliuojam čia 5 ekonominius rodiklius, bet čia susifokusuojam į vieną iš nagrinėjimų šokų, tai yra energijos kainų šoką. Ir ką galime matyti, iš čia pateiktas geltonas spalva, jo įtaka maisto kainų infliacijai, kad pastaruoju metu, čia paskutinis duomuoja yra 22 metų trečias ketvirtis, modelis, taip sakant, priskiria vos ne 80% maisto kainų infliacijos nukrypimo nuo tipinio lygmens infliacijos energijos šokui. Kitaip tariant, labai didelę dalį modeliavimo kontekste maisto infliacijos padidėjimo pastaruoju metu susijėtume su energijos pabrangimu. Anksčiau aptartais metodais tokio tampraus ryšio tarp energijos arba stipraus ryšio ir maisto infliacijos apčiuopti net ir negalėtume. Čia, kadangi taikome ekonometrinį modeliavimą statistinį, tai iš esmės rezultatai atspindini tik tiesioginius energijos poveikius maisto produktams, bet ir netiesioginius per visą grandinę, tiek gamybos, tiek tiekimo. Jeigu analogišką modeliavimą pritaikom eurozonos kontekste, energijos šokas komponente taip pat paaiškina labai reikšmingą dalį maisto infliacijos padidėjimo pastaruoju metu, tačiau mažesnė, apie pusę, 55%. Kodėl taip yra? Šitie rezultatai yra labiau statistiniai. Kodėl taip toks rezultatas atsakyti nėra labai paprasta ir lengva. Tačiau šitoje skaidrėje pateikiam šiek tiek detalių, kodėl taip galėtų būti.
Kairėje pusėje paveikslas rodo, kad kai Lietuvos ekonomika susiduria su energijos kainų šoku, netgi tokio paties dydžio pradžioje, kaip kad eurozonoje, tai čia sukalibruota, kad tas šokas būtų 1% infliacijos, tai yra padidėjimas kainų energijos brangime 1%. Netgi jeigu pradžioje tas šokas yra panašus, Lietuvoje jo poveikis energijos kainų infliacijai yra šiek tiek stipresnis ir jis užsitęsia laikę daugiau negu kad vidutiniškai eurozonoje. Ką iš to gauname, ką tai reiškia, kad tada energijos šoko poveikis maisto kainų infliacijai yra reikšmingesnis, yra didesnis. Tai matosi vidurinėme paveiksle. Tas poveikis yra nemomentinis, jisai išsitęsia laike ir šoko persidavimas į maisto kainų infliaciją, tai intensyvumas to persidavimo pasiekia piką maždaug po metų, po 4-5 ketvirčių. Ir ties piku tas poveikio intensyvumas Lietuvoje yra kažkur 2,5 karto stipresnis negu eurozonai. Tiesiog energijos kainų šokas, maisto kainų infliacija paveikia stipriau. Panašias tendencijas matome ir poveikyje grinosios infliacijos atveju. Grinoji tai yra ta infliacija, vartotojų kainų infliacija atmetus energijos komponentę ir maisto kainų komponentę. Paskutinė skaidrė apibendrinimas ir išvados. Tai pirma, kad kainos didėjo panašiu ar mažesniu tempu nei sąnaudos, išskyrus žemės ūkio sektorių. Toks rezultatas į visus klausimus, suprantama, neatsako, bet pats faktas, kad kai pabandom pasilyginti kainų dinamiką su sąnaudų pokyčiais, jeigu randam panašumų, tai kaip ir suteikia tam tikro pagrindo manyti, kad didžia dalimi už kainų pokyčių buvo sąnaudų brangimas, sąnaudų padidėjimas. Maisto kainų augimui didžiausia įtaka darė energijos kainų šokas, bet taip pat ir išaugusios žemės ūkio produktų kainos regione, ir čia yra tiesioginių sąsajų su karo poveikiu pastaruoju metu. Energijos kainų šokas turėjo didesnį įtaką maisto kainoms Lietuvoje nei visoje eurozonoje. Taip pat ir dėl to, kad pats šokas buvo stipresnis, bet ekonometriškai matom, kad galimai ir energijos šokai Lietuvoje infliacija paveikė šiek tiek stipriau negu vidutiniškai eurozonoje. Kodėl taip yra? Šiaip jau turėtume nepamiršti, kad kalbam apie mažą, labai atvirą ekonomiką, tai gana dažnai pasitaiko taip, kad šokai tas mažas atviras ekonomikas paveikia stipriau negu didesnės apimties ekonomikos, tokios kaip pat eurozonos, kuris susideda iš daugelio šalių ir tuomet poveikiai būna mažesnės apimties, jeigu vertinam panašių būdų, kaip čia analizavom. Ta jau paminėjau anksčiau, manome bendrai, kad santykinai didelė paklausa ir gyventojų perkamoji galia per pastarąjį laikotarpį, ta tokia santykinai gera makroekonominė aplinka, santykinai tiek lyginantis su kitomis, pavyzdžiui, eurozonos šalimis, pietinėmis, tiek istoriškai žiūrint į Lietuvos ekonomikos raidą, santykinai nebloga padėtis per pastaruosius metus sudarė palankias sąlygas perkelinėti sąnaudas į kainas. Tai matom ryšį tarp sąnaudų ir kainų, persidavimą sąnaudų į kainas, bet taip pat manom, kad santykinai gera aplinka sudarė ir geras sąlygas perkelinėti sąnaudas į maisto kainas. Sąnaudų padidėjimą į maisto kainas. Žiūrint į ateitį, manom, kad maisto kainų augimas lėtės. Manom, kad jeigu nebus dar papildomų labai rimtų sukrėtimų, tai pikas jau praeityje. Tačiau nemanom, kad tas maisto kainų infliacijos lėtėjimas bus tolygus ir labai akivaizdžiai atitiks, tarkim, volatilių, dažnai besikeičiančių energijos sąnaudų arba energijos kainų sumažėjimą. Minėjau, kad per pastaruosius metus matėm, kad sąnaudos, pavyzdžiui, pramonės lygmenyje augo sparčiau ir stipriau negu kainos.
Tai dabar jau sąnaudų padidėjimas kaip ir beveik yra persidavęs, bet nebūtinai pilnai į kainas. Todėl jeigu ir tam tikri sąnaudų komponentai pigs arba nebebrangs, tai dar galimai yra šiek tiek sąnaudose užbrangimo to, kuris galėtų arba toliau persiduoti į kainas, arba prilaikyti kainų mažėjimą. Žodžiu, žiūrint į ateitį, galimai dar matysime infliacijoje inercijos. Tokioje aplinkoje, jeigu teisingai įvertiname, kasgi pagrindai lėmė tokią infliaciją maisto kainų, kad sąnaudos čia suvaidino labai reikšmingą vaidmenį, manom, kad pasirinkimas ekonomiškai fiskalinėmis priemonėmis paremti labiausiai pažeidžiamus ekonomiškai gyventojus buvo teisingas pasirinkimas. Tos priemonės turi būti taiklios, gerai sukalibruotos, bet toks ekonominės politikos atsakas, manom, kad buvo ir yra tinkamas. Kalbant apie atsparumą energetikos šokams, tai yra svarbu visos ekonomikos, ne tik maisto kainų raidos kontekste. Ir pastarojo meto patirtis parodė, kad tame sektoriuje yra struktūrinių problemų, galimi struktūriniai pokyčiai, bet tai yra tiesiog atskira tema. Tai tiek būtų pristatymo, kiek buvom pasiruošę ir dabar šalia manęs yra ir prisidėję prie analizės kolegos. Ir jeigu būtų klausimų, tai pasitengsime juos atsakyti. Ačiū. Dėkojame už pristatymą ir jūsų klausimai. Sveiki, Donatas Brimeris, TV3 žinios. Aš norėčiau šiek tiek paaiškinimo, kas yra žemės ūkio sektorius, ar tai yra bendrovės stambios, kas tai yra. Ir iš jūsų kalbos supratau, kad tarsi jie didžiausią naudą gavo, ar ne? Ar gali tai pasakyti iš to prekių pabrangimo viso maisto? Tai žemės ūkio sektorius čia yra statistinis apibrėžimas, ten įeina ir žemės ūkio bendrovės ir ūkininkai. Jeigu reiks daugiau ir konkrečiau pasakyti, tai šalia yra kolega Darius Imbrasas pakomentuos. Kalbant apie naudą, tiesiog mes pabandėm įsivertinti sąnaudų padidėjimą, kainų dinamiką ir matom, kad kainos didėja sparčiau negu sąnaudos. Tai tiesiog ekonominis rezultatas, tokios tendencijos turėjo būti santykinai palankios šiame sektoriuje. Kalbėti apie naudą, nenaudą, turbūt čia net ir nelabai verta. Tiesiog buvo, kai ta sąnaudų pasikeitimai, kainų pasikeitimai buvo tokie, kad jie turėjo būti santykinai palankus šitam sektoriui. Kalbu apie tai, ką šiuose duomenėse ir analizėje matėm iki praėjusių metų ketvirto ketvirčio. Dabar jau yra ir didesnio dažnio duomenį žiūrint, yra indikacijų, kad tam tikros maisto žaliavų supirkimo kainos mažėja, tarkim pieno, žaliavinio pieno supirkimo kainos, tai vat, gruodžio mėnesį jau buvo kažkur beveik 8% mažesnės negu pika, kai jos buvo pika pasiekusios spalio mėnesį. Tačiau netgi tuo atveju, jeigu buvo mėnesinės kainos sumažėjimas per metus, pieno supirkimo kainos vis dar buvo aukštesnėme lygyje negu, tai yra, gruodžio mėnesį buvo dar aukštesnėme lygyje negu prieš metus. Tai žodžiu, galima matyti kainų mažėjimą, bet kainos vis dar yra santykinai aukštame lygyje lyginant su praeitimi. Dar norėčiau paklausti, kodėl ketvirtojo ketvirčio duomenų nėra, nes gal ar ten skirtusi labai duomenys, nes va irgi turbūt svarbus laikotarpis. Negaliu atsakyti, mes tiesiog dar tų duomenų neturime. Ne visus duomenys. Kad galėtumėm atlikti vat, tokio paties detalumo ir lygmens analizę. Mes galime tik tai tam tikrus aspektus pamatyti iš didesnio dažnio duomenų, bet nepadaryti visko, ką esam padarę analizės gilumo prasme su ketvirtiniais duomenimis iki 23 metų trečio ketvirčio.
Dar papildomai noriu paklausti irgi, atsimenu, rudenį praeitų metų buvo daug priekaištų vyriausybei, kad ji nepateikė energijos kainų kompensavimo verslui irgi plano, kas bus kaip verslo rems. Ar tai galėjo turėti įtakos irgi tokiam kainų augimui, koks jis buvo? Ar vyriausybė, sakot, liktai gerai reagavo, bet visgi buvo skundų, kad ji visgi vėluoja pateikti, kaip bus verslui padedama? Sveiki, apie energetiką daug kalbėjom. Atkreipkit dėmesį, kokia buvo infliacija pastaruoju metu kokioj nors Ispanijoje, kuri labai skirtingai tvarkėsi su savo energetika, su Europos komisija išsiderėjo salos statusą, pradėjo subsidijuoti energijos gamybą. Ir kaip sekėsi kokiam nors Baltijos šalim, kurios pilnai buvo priklausomos nuo to europinio algoritmo nelemto, kurį dabar Europos komisija jau bando keisti, nes pamatė, kad tai yra katastrofiškas išorinių šokų sustiprinimo būdas. Tai čia dar vienas, kaip sakant, gera pamoka ir šaltinis analizai, palyginti būtent šalis su skirtingom energetikos politikom, kaip Ispanija, kur buvo 6% infliacija, o Baltijos šalyse buvo 20 ir daugiau. Na, tai dabar de facto jau aišku, tos rinkos nebėra, tos vadinamosios laisvos rinkos, todėl kad visos vyriausybės pagalbos, ten kokios jos bebūtų, kaip jos ten bebūtų sukonstruotos, jau reiškia, kad mes kovojam su šito energijos algoritmo nelemto pasiekmėm. Ta kova nėra aišku, ten labai sėkminga, nes vis tiek reikia pasiruošti tokiems dalykams. Aš siūliau, kad žmonėms būtų kažkiek, na, paskatų keisti, žiūrėti, kokius sutartys jie pasirašinė, bet jeigu valdžia tau kompensuoja viską virš kažkokio tai ribos, tai koks tau skirtumas, su kuo tu ten tas sutartys pasirašęs. Tas, aišku, turi įtakos fiskaliniam išlaidom, nes jos gali būti didesnės negu priešingų atveju. Bet čia jau atskira tema, aš tiesiog norėjau užakcentuoti, bet ką ir Aurelijus minėjo, energijos komponentą šitame visame, šitoje istorijoje visai. Ačiū. Gal turėtumėte daugiau gyvų klausimų? Aš, jeigu galima, norėčiau pasitikslinti dėl tos žemės ūkio produkcijos. Ar yra kažkoks paaiškinimas, kodėl tos produkcijos kainos augo santykinai sparčiau negu tos įvertintos sąnaudos? Atsiprašau, jeigu jūs jau minėjot kažkokių gal paklausimų. Gali būti, kad čia buvo regioninių tendencijų maisto kainų raidoje. Tai yra čia, ką ir bandėm parodyti šitoje skaidrėje, šitame paveiksle, kad maisto kainų raida, kurią mes matėm Lietuvoje, jinai ganėtinai neblogai koreliavo su maisto kainų žemės ūkio lygmenyje raida šiuo atveju Europoje. Tai jeigu turime bendrą rinką ir jinai santykinai integruota, tai tada kainų dinamika, reikia tikėtis, turėtų būti panašiai. Galimi nukrypimai trumpų laikotarpių, priklausomai nuo subregioninių dalykų ir rinkos struktūros. Bet dar kartą atkreipsiu dėmesį, jeigu pasižiūrėsim į raudoną liniją ir mėlyną, tai raudona yra Lietuvos žemės ūkio defliatorius, tai yra vienas iš būdų tiesiog defliatorius pokyčiai metiniai, tai yra vienas iš būdų vertinti, matuoti žemės ūkio produkcijos kainų kaitą. Tai čia raudona linija ir mėlyna yra žemės ūkio produkcijos kainų raidos matas Europos lygmenį vidutiniškai. Tai vat mėlyna ir raudona, jos ganėtinai kartu juda ir taip pat pastaruoju metu. Vat tiek 23, čia turbūt antras ir trečias ketvirtis pokytis tų kainų yra labai panašaus lygio tempo. Tai kažkur virš 40% padidėjimas. Tai atsakymas iš šito paveikslo būtų, kad tokia maisto kainų produktų kainų raida atspindi tą raidą, kurią matėme Europos Sąjungos mastu vidutiniškai. Ačiū už jūsų klausimus, ačiū už pristatymą ir spaudos konferenciją šiandieną baigime. Geros dienos.